Šventojo Jono kareivio išpažinėjo studija pristato. Sielai naudingos istorijos ir pamokymai. Из сборника притч. Iš pamokymų rinkinio. Lampadka. Pirmasis pamokymas – lempelė. Одного послушника для... Vieną naujoką vienuolį nusiuntė į vienuolyną mokytis dvasingumo. Он много Jis daug молился meldėsi и по ir gavęs palaiminimą, prie jam paskirtų maldų bei vienuoliškų pareigų pridėjo dar ir savo maldų. В деревне рядом Kaime šalia vienuolyno gyveno valstietis Ivanas. детишек у него Jis turėjo daug было mažų мало. vaikų И чтобы ir kad семью išmaitintų прокормить, šeimą nuo ryto работал iki с vakaro, утра до вечера в daug колхозе ir в sunkiai Красноярске. dirbo. Да еще 2 раза в неделю 2 kartus per жертвовал. savaitę jis aukojo vienuolynui maisto. Несколько раз в году на Keletą kartų per Престольную metus, Пасху per sosto šventę, Velykas ir Kalėdas, į vienuolyną leisdavo maldininkus. приезжал Čia сюда atvažiuodavo ir mūsų vienuolyno šventikas, которого kurį Иван Ivanas labai brangino, nes jis stebuklingai išgydė jo dukterį. Neteisk savo artimo, nes tau jo nuodėmė žinoma, o atgaila ne. Kad neteistume, reikia bėgti nuo teisiančiųjų ir saugoti savo klausą. Priimkime vieną taisyklę. Teisiančiaisiais netikėti ir niekada nekalbėti blogai apie nesančius su mumis. Supratote? Supratom, tėveli, supratom. Apie nieką negalvok piktai, nes ir pats tapsi piktas. Štai kelias be pasninko, be budėjimo, be darbų. Pats trumpiausias kelias į išganimą yra neteisti. Supratote? Supratome, tėvelį. Amen, vardant Dievo Tėvų, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Dieve te laimina, Dievas te laimina. Su švente, Dievas te laimina, su švente. Te laimina jūs, Dievas Tėve. Na taip, kaip mūsų Ksiušenka. Vaikštame po truputį. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Dievas te laimina. Pasigilėk viešpate. Su švente. Man dievulis saldainį duos. Šaunuolė, šaunuolė. Mano gerutė. Затягивает. Debesis renkasi, krapnoja. А если O jeigu krapnoja, tai tada eiti atgal, gal rytoj. Paklusnumas, broliai. Taip, klusnumas aukščiau pasninkų ir maldos. Gal angelas sargas mums padės? Ангелы-хранители. с Богом? Su Dievu. Господи Иисусе Viešpatie Христе, Jėzau Kristau, Сыне Dievo Божий, Sūnau, милостивый pasigailėk Боже, manęs nusidėjėlio. Господи Иисусе Христе, Viešpatie Сыне Jėzau Божий, Kristau, Dievo Sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. хоть бы успеть Kad tik spėtume подождать. nueiti, kol lietus neprasidėjo. Чего меня Ir kodėl сегодня? mane čia pasiuntė? Ar to tikrai reikėjo? Какая разница? Koks skirtumas šiandien aš nueisiu ar rytoj? Клюет! O, kimba. Kur lendi? Nekimba, o vėsta. Здравствуйте. Sveiki. Ехали тут. Privažiavo čia visokių šventėjų. Vėl tavo duoneliautojas atėjo. Iš vaikų atimi. Maitini šituos. Na, kokia mūsų tau įkando. Tu ką, alksti? Ваня, мне тебя жалко. Vania, Ты man еле tavęs ноги gaila. передвигаешь. Tu vos kojas Сколько pavelki. всего волочешь. Tiek daug dirbi. Своих детей тянешь. Savo vaikus Детей prižiūrim, сестры тянешь. sesers vaikus prižiūrim, o čia Здоровый sveikas парень. vyras. Чем он Ir kuo jis занимается? užsiima? Молитвы читает. Meldžiasi? А ты O tu? молишь? Meldiesi? А когда мне молиться? O kada man melstis?
Jis už mus ir meldžiasi. Kai mūsų Ksiuša susirgo, visi daktarai rankomis skėsčiojo. O tu kur nubėgai? O tu kur nubėgai? Į vienuolyną nubėgai. Pas vienuolius pagalbos. Gelbėkite, miršta. Jie pasimeldė ir jį išgyveno. Šlovė Dievui. Слава Богу! Garbė Dievui. Per amžius. Debesis renkasi. Taip, renkasi. Pas Ivaną nuėjo. Pirmyn, pirmyn. Palauk, palauk. Perdavimą duok. Čia, man. Įvartis. Įvartis. Valio, lietus. Eime į namą, visi į namą. Eime namo, eime. Pirmyn visi namo. Imk sunku. Mane užmiršot paimti. Ir skrendam štai taip. Duok čia. Paimkit man šaukštą. Ir man. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Klausyk maldos. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tavo vardas, tėrynė tavo karalystė, tiesiai tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Аминь. Amen. Paduok duonos. Man. Картошечку поедим? Bulvyčių valgysim? Ne. Да, до утра, Лиза. Taip iki rytulės. Dieve. Помолимся? Pasimelsim. Господи. Dieve. Ванечка. Vanička, atleisk man už vakar dieną. Да. Taip. Один раз. Vieną Господи, kartą вечером, Dieve vakare, один vieną раз, kartą Господи, утром. viešpatie ryte. И все? Ir viskas? Господи, помилуй. Viešpatie pasigailėk. Один раз, Господи. Vieną kartą viešpatie vakare, kitą kartą viešpatie ryte. Ir viskas? Как-то, Господи. Dieve, pasigailėk. Vieną kartą Dieve ryte, vieną kartą viešpatie vakare. Pagalvok, kaipgi taip, Dieve. Juk tai gundimas, tiesiog rankos svyra. Man šitas maistas į burną nelys. Vieną kartą ryte, vieną kartą vakare. Dieve, ką? Kaipgi šitaip? Бррр. Бррр. Далеко ли собрался? Ar toli susiruošiai? Мне
это только кажется. Man tai tik vaidenasi. Мне это только кажется. Man tik vaidenasi. Да, Taip, неспроста ne мне veltui man батюшка tėvelis велел. pasirodė. Надо исполнять послушание. Reikia nuolankiai daryti, kas liepta. Господи, прости. Viešpatie atleisk man. Господи, слава Тебе! Dieve, šlovė tau. Благодарю Тебя за Dėkoju дары. tau už tavo dovanas. Бог благословит. Dievas te laimina. Крышу починили? Stogą pataisite? Хорошо. Gerai. Бог благословит. Dievas te laimina. Батюшка, Tėveli, Что? ką? батюшка, давайте Gal больше daugiau не neimkime будем iš его на Ivano жертву aukos. брать. Почему? Kodėl? Да он не Nagi jis молится. nesimeldžia visai. Он ни одной Ne vienos молитвы maldos ни разу iki не galo читал. nesukalbėjo. Он вообще Jis Бога apskritai вспоминает Dievą prisimena всего tik 2 tai раза в 2 день, kartus per коротким, dieną. Господи, утром и вечером. Trumpų И всё. Dieve vakare ir ryte. Понимаете? Ir viskas. Я боюсь, батюшка, Suprantate, aš что bijau, через tėveli, такие kad per жертвы к нам tokias могут aukas заползти mus искушения. gali pasiekti gundimai. Искушение? Gundimai? Ну, Štai taip. да. Taip. Да. Taip, Dieve, pasigailėk. Господи, помилуй. Вот тебе Štai tau послушание. klusnumo užduotis. Обнеси Apneš эту šią lempelę aplink kaimą, не пролей neišlies nei lašų ir и neužgesinės не ugnies. затушишь огня. Так как же я это смогу? Bet kaip aš galėsiu, tėveli? Бог Dievas благословит. padės. Ei, vyruti, duok prisidegt. Прикурить, дай. Побойтесь Bijokite Бога! Dievo. От этого нельзя прикурить. Nuo šitos ugnies negalima prisidegti. Tai didelė nuodėmė. Tikrai? Чуть-чуть осталось. Visai nedaug liko. Вот еще чуть-чуть и все. Dar truputį ir viskas. Только бы погасло, только бы Kad tik neužgestų, kad tik neužgestų. Господи Иисусе Viešpatie Христе, Jėzau Kristau, помилуй. pasigailėk savo tarno Michailo. Ну, Na, Вот. štai, Ни капельки. nei не lašo пролил. neišliejau. И ir liepsnos пламя не neužgesinau. загасил. Ой. Ой. скажи, Sakyk, а про Бога ты o хоть apie раз Dievą tu nors вспомнил? kartą prisiminiai? Нет. Ne. Я думал, как бы... Galvojau, Я kad man tik пламени liepsna погасло, neužgestų.
ir kad nei lašo aliejaus neišliečiau. Не вспомнил. Neprisiminiai. И молитвы Ir ни maldos разу не nė kartų прочитал. nesukalbėjai. Нет. Ne. Ой. Как же это? Kaip kitaip? Батюшка, и как же это? Tėveli, kaip šitaip? Я ж... Ašgi ne vienos я ж ни maldos одной молитвы не nesukalbėjau. прочитал. Господи. Dieve, ни ne одной vienos молитвы не maldos прочитал. nesukalbėjau. Господи, прости. Dieve, Отец, pasigailėk, Dieve, прости, pasigailėk. Господи. Одна только эта лампадка так Vien tik свела šitą тебя, lempelę что ты ни разу taip не tave вспомнил sutrukdė, kad tu о nie Боге. kartų neprisiminiai Dievo. Господи, прости. Dieve, atleisk, Dieve, Прости, atleisk, Dieve. Господи. А наш Иван и O mūsų себя Ivanas ir save, ir šeimą, ir mus maitina savo darbais ir rūpesčiais. Ir Dievo и про nepamiršta. Бога не забывает. А ты свою молитву за O tu savo maldą dėl освобождение teisimo užmiršai. И запомни, Ir atsimink, в чем jei кого kitą nuteisi, судишь, в том и tą сам patį ir pats padarysi. побудешь. Так-то, Tai va, broli. братец. Прости меня. Atleisk man. В чем кого осудишь, в Jei том и kitą сам nuteisi, побудешь. tą patį ir pats Знай padarysi. себя, Pažink и save будет ir тебя. to bus gana. Вот путь Štai без kelias be поста, без pasniko, бдения be и budėjimų ir труда. darbų. Самый Pats краткий trumpiausias путь к kelias спасению į — išgelbėjimą. не осуждать. Neteisti. По мотивам духовных поучений. Dvasinių pamokymų motyvais. Marškiniai. Наша Mūsų Marija Marija buvo была ištekėjusi, замужем, bet jos потому vyras что её susirgo ir заболел и numirė. умер. Все вещи Visus jo его daiktus она jis išdalino, раздала, а себе o savo pasiliko оставила tik tai только vestuvinius молчальную marškinius. рубашку. Хранила Saugojo её juos в память. kaip atminimą. Был у Марии Turėjo Marija домик в namą деревне. kaime. Навещала она Lankėsi его į ten редко, retai, потому todėl что kad не pykosi su ладила kaimynu. с соседом. Сосед Kaimynas был buvo хороший geras муж, vyras, работящий, darbštus, да только tik вечно amžinai всем visko nepatenkintas. Как-то раз Vieną kartą приехала Мария. atvažiavo Marija į kaimą. Хорошо. Gerai. Ojojoj. Будь здоров. Į sveikatą. Будь Į здоров. sveikatą, Marija. Ну вот, Na štai ir atvažiavome. ехали. O meilė kaip sapnas, meilė kaip... Pažiūrėk. Kaimynėlė, kada savo krūvą sutvarkysi? Ты уберу, Na, sutvarkysiu, sutvarkysiu. Вон, Štai, помощника padėjėją привезла. atsivežiau. Sutvarkysi. Iš kaimo tarybos jau buvo atėję. A, Так tai это ты čia сам tu turbūt skundus жалобы rašai, писал, taip? Да. Ką rašė? Kas rašė? Писал. Tu rašai. Eik savo. Дмитрий, Dmitrijau, пойдем. eime. О, мужик. O, vyruką atsivežė. Что-то худоват. Kažkoks liesokas. А теперь мужики Dabar в vyrai дефиците. deficitas. Любого Bet подбирают. kokį griebę. Добрый день. Labą dieną. Добрый день. Labą dieną. Слава Богу. Garbė Dievui. Сельского совета Iš kaimo tarybos приходили buvo по atėję. поводу вашей Dėl печи. jūsų krūvos. Уберем. Sutvarkysime. Вот. Štai ir padėjėją turiu. Хороший. Geras padėjėjas. Вот. Štai, Фронт. darbo frontas. Tikras Everestas. Как хорошо, Kaip что gerai, kad tu į cerkvę в atėjai. церковь пришел. Слава Богу. Ačiū Dievui. Хорошо. Gerai kaime. Ну, Na, поработаешь у меня padirbėsi pas недельку. mane savaitėlę. Подышишь свежим Pakvėpuosi grinu oru. Опять-таки свежий Vis dėlto воздух, šviežios daržovės, витамины, vitaminai, молочко. pienelis garuojantis. А я тебя Aš tave откормлю. maitinsiu. Так. Но денег не Pinigų проси. neprašyk, Не дам. neduosiu. Ты
Ты ведь Tugi juos visus на degtinį водку išleisi. тратишь. Вещь. Geras daiktas. Ну, Na, na. Мне бы поесть бы. Gal duosi ko užvalgyti? O tu ką galvoji? Sunkus tas darbas, šeimininkė. Negaliu daugiau. Ой, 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 не могу. Negaliu daugiau. здравствуй. Sveiki. Здравствуйте, Иван Сергеевич. Labadiena, Ivanai Sergevičiau. Sveikatos, Хорошо Nika. получается. Кучу нужно убрать. Negerai išeina, krūvą reikia pašalinti. Я помощника Aš с собой pagalbininką привезла. atvežiau. Так что Tad pašalinsim? Соседи Kaimynai жалуются. skundžiasi. Сельсовет Į пишет. kaimo tarybą Мне rašo. сигналы поступают. Man Ну skundžiasi. и приходится разбираться. Tenka tikrinti, tenka aiškintis. Внешний вид улицы портит. Gatvės vaizdą gadina. Įdomu. Kur žvėjai dingo? Kur jie? простите. Atleiskite. Исправим. Ištaisysime. Хорошо. Gerai. Да и пристройку Ir priestatą неплохо būtų gerai покрасить. nudažyti. Так я уже и краску Tai aš jau ir купила. dažų nupirkau. Labadiena, Ivanas Sergevičiau. Здрасте. Sveiki. Иван Сергеевич, со мной Ivanas не здоровается. Sergevičius su manimi nesisveikina, barasi tik. Ясно. Aišku. В общем, к сведению Supratom приняли. informaciją. Taip, Значит, не буду supratom. вам мешать. Taigi netrukdysiu. Дмитрий? Dmitrijau, Где же он? kurgi jis? Где жених твой? Kur tavo jaunikis? Слава Богу. Garbė Dievui. Per amžius. Погодка Geras хороша. oras. Taip, geras. Labai gražus. Здравствуйте. Sveiki. Labadiena. Как я рада вас Kaip aš džiaugiuosi jūs matydama. Откуда, откуда? Jūs iš kur? А я вот иду из O štai čia Кита einu pas доброму gerą человеku žmogų maisto. за провизией. А у меня тут дача. O čia mano vasarnamis. Taip. А давайте и я вам Leiskite ir что-нибудь man ką пожертвую. nors jums paukoti. Спасибо. Лучше Ačiū, bet наоборот. geriau, kai eisiu А atgal. тут вот у меня O čia matot, kokia krūva. гора. Я привезла Atsivežiau помощника, он padėjėją, куда-то o сбежал. jis kažkur pabėgo. На меня соседи жалуются. O manimi kaimynai skundžiasi. Skundus rašo. Aš dabar nežinau, ką man su šitą krūvą daryti. Вы знаете, Žinote, в Евангелии Evangelijoje сказано, pasakyta, если jei turėtum ты tikėjimą что-нибудь kaip веру, garstyčios включишь grūdelis на ir зерно, pasakytum и скажешь kalnui, горете, перейди pereik отсюда iš čia туда, tenai и она ir jis перейдет. pereitų Не будет ir ничего nieko jums невозможного neįmanoma для вас. nebūtų. Tiksliai. О, Извините, послушайте. Atleiskit, turiu eiti. спаси, Господи. Padėk viešpatė. Бог в помощь. Dieve jums padėk. Что это делает? Kas čia darosi? Primėti čia tavo sarotoje. Помог бы. Padėtum geriau, kolūkėtis. Jaunikis tau tegul padeda. Koks jaunikis? Tu ką, visai kvaila? Koks jaunikis? Miesčionė darbininkė kaime.
Tikiu Dieve. Господи, помоги Padėk man susidoroti справиться с этой проклятой... su šita krūva. Господи, Viešpatie, видишь, как я мучаюсь. tu juk matai, kaip aš Трудно kankinuos. мне без петь. Sunku man be pėtius. Я одна. Aš viena. Никто мне Niekas не man поможет. nepadeda. Сотвори Padaryk что-то. stebuklą. Ах ты, Ох, tu. мамочки! Да что Kas ж čia это vyksta? такое? Ах. Ну, что же Na мы kodėlgi так mes любим taip mėgstam больно друг другу skaudinti vienas делать? kitą? Господи, благослови. Palaimink Dieve. А любовь O meilė kaip sapnas, meilė. как сон. Кто чем богат? Kiekvienas dalinasi tuo, kuo turtingas. Что? Ką? Стороной прошла. Praėjo pro šalį. Не понял. Nesupratau. Верую, Tikiu Dieve. Господи. Куча, Krūva, перейди. pasitrauk. Фу ты! Так я и Taip ir думала. galvojau. Мало во мне Silpnas веры. mano tikėjimas. Ой-ой-ой. Чего Здорово, это с ним? бабуля. Kas čia jam? Labas, babutis. Visus drabužius pragėrė. Ой-ой-ой. Что же это Kodėl я aš toks такой nelaimingas? всё время Visą laiką mane vienos nelaimės ištinka. Viešpatie, kas man dabar tokiam nevykėliui? Ką man gyventi? мне теперь такому непутевому жить-то На жалость бьют. Nori gailestį sukelti. Ne vyrai dabar, o skudurai. Apiplėšė mane, primušė. O kurgi tu buvai? Smokingą nuėmė. Ай-яй-яй. Чего сняли? Ką nuėmė? Vengrišką smokingą iš labdaros. Ух ты. Motin, duok ką nors apsivilkti. На. Нет у меня Nieko aš neturiu. O marškiniai. рубашки. Marškiniai? Ишь, Dar ko? рубашку. Marškinius jam duok, Глаза kad mano akis tavęs тебя nematytų. не видели. Dieve, pasigailėk. Atsivežiau savo Niekam vargą. manęs nereikia. Koks akiplėša. Ojoj, kas čia dabar darosi? Paskutinius marškinius jam atiduok. Oi, Ой, палочка упала. lasda nukrito. Некому за меня Nėr ką mane užstoti. заступиться. Aš vienas. Один я. У тебя O хоть tu nors Бог Dievą turi. есть, а за O už mane меня ir ты pasimelsti nėra kam. помолиться некому. Вот у тебя и Turi дача, vasarnamį и butą, квартира, а я o aš vienas po pasaulį bastausi, klajoju. побираюсь. Нету у Nieko меня. neturiu. Сам виноват. Pats kaltas. Эй, Paskutinį smokingą ir tą pavogė. Пасеки!
На всю улицу опозор. Prieš visą gatvę gėdą darai. У тебя же Nagi, tu turi рубашка marškinius в spintoje. шкафу есть. Ишь, Matai, чего ko užsimanė? захотел? Marškinių. Рубашка. Маричка. Marija, brangioji. Да пойми. Nesuprastų. Ты. Мария. Marija. Мария. У меня эта рубашка. Šie marškiniai mano от vėlionio покойного vyro. мужа осталась. Ну, я ее Aš juos kaip atminimą saugau. Я же тебя Aš tavęs ne не pinigų денег prašau. прошу. А, дед, Drabužio. что ж мне теперь O ką man dabar nuogam vaikščioti, ar ką? Na, nereiktų ant visos gatvės. Vardan Kristaus prašau. голому ходить? Ar man nuogam vaikščioti? Tyliau. Nereik, sakiau, ant visos gatvės. Dėl Kristaus prašau. Христа ради прошу, а? Dėl Kristaus prašau. Христа ради. Dėl Kristaus. Христа ради. Dėl Kristaus. Петенька. Atleisk man, Pėtinka. Мерси. На, Štai, носи на доброе imk, здоровье. nešiok į Спасибо тебе, sveikatą. Родненька. Ačiū tau, mieloji. Царствие небесное, Tebūnė dangaus karalystė покойному tavo мужу vyrui. твоему. Заходи, покормлю. Užeik, pamaitinsiu. Покорми, покорми. Сейчас Pamaitik, pamaitik, tuo užeisiu. Постой. Palauk. Дмитрий. Dmitrijau, Да куда же он? kurgi jis nuėjo? Что это делается? Oi, negaliu. Kasgi čia darosi? Begėdis, koks siaubas. Mama, autobusas atvažiavo. Kurgi tu vienas lipi? Palauk. Palaukite. Palaukit. Это же моя рубашка. Čiagi mano marškiniai. Господи. Viešpate. Прости меня. Atleisk man, Pėtinka.
Кто там? Kas ten? Сосед! Kaimynas. Какой еще сосед? Koks dar kaimynas? С Марией! Na, su Marija vakar atvažiavau. Kaimynė tavo. Твоей! Тебе чего? Tau ko? Во, Va, Выпьем? išgeriam. я не пью. Aš negeriu. Так и Aš я irgi ne. чисто за знакомство. Tiesiog už pažintį. Темная ночь. Только пули свистят по степи. Только ветер гудит в провода. Тускло звезды мерцают. Темная ночь. Тебя как зовут? O tu kuo vardu? Меня Митя. Митя зовут. Понимаешь, Supranti, я бы aš jai seniai būčiau padėjęs. давно ей помог. Да только Tik į man здрасте labas dar ни разу nė не karto сказал. nepasakė. Хорошая Gera женщина. moteris. Хороший. Gera. А здрасте O labas не говорит. nesako. А давай Imkim, выпьем išgerkim за už ją. Давай. Gerai. А ты O tu не жених ей? ne jos jaunikis? Вариант, конечно, Variantas, aišku, хороший, neblogas, но bet не мой. ne man. А давай выпьем. Išgeriam. Давай. О, O, Михалыч, Michaličiau, а давай мы, imkim ir supirškim. давай мы тебя сосватаем. Su jie, supirškim. Tave. Да брось. А Baik. чё? O ką? Поможем. Padėsim jaunai И И красивой. красивой ir женщине. gražiai Давай, moteriai Митя, susitvarkyti, būti ir aš padėsiu. Михалыч, Michaličiau, да мы с тобой mesgi su tavim вместе kartu горы kalnus nuversim. мы свернем. Tyliau. Тихо. За мной. Paskui mane. Давай. Pirmin. Marija, tavo marškinius aš nešioju.
Господи. Viešpatie, Ой. Ой. Слава тебе, garbė tau Господи. viešpatie, Слава тебе. šlovė tau Dieve mūsų. Зло не уничтожает зла. Blogiu blogio Но если кто nenugalėsi. делает тебе Ir jeigu зло, tau daro тому piktą, ты tu делай daryk jam добро, gerą, чтобы добрым делом kad geru darbu уничтожить sunaikintum зло. blogį. И если Ir jeigu враг priešas твой tavo голоден, alkanas, накорми pamaitink его. jį. Если Ir jei жаждет, ištroškęs, напои его. pagirdyk jį. Не будь Neleisk побежден blogiui злом, tavęs nugalėti, но побеждай bet nugalėk зло. blogį gerumu. Из проповеди Iš archimandrito Pavlo Gruzdevo pamokslo. Трое вас Trise jūs, trise mes. жил в 20 веке 20 amžiuje gyveno Jaroslavlio Ярославлio gubernijoje senolis, archimandritas archimandritas Pavelas Вот Gruzdevas. какую проповедь Štai kokį pamokslą jis pasakė. Родные Mylimieji мои, mano, молитесь. melskitės. Как птица без Kaip крыльев, paukštis be sparnų, так taip ir человек без žmogui be молитвы maldos живет. gyventi negerai. Утром-то встал, Ryte atsikelia во имя vardant Отца Dievo и Сына Tėvo ir Святаго Sūnaus ir Духа. Šventosios Dvasios. Хоть разок перекреститься Geriau kartą правильно, persižegnoti teisingai, nei 100 kartų rankomis mojuoti. Обед Pietus пришел, atėjo. помолиться Kalbėkite, бы, Tėve Отче mūsų. наш прочитать, да забыли. O jei užmiršote, tada ištarkite nors Господи, viešpatie palaimink. благослови. Вечер пришел. Vakaras atėjo. Kam radikulitas, kam spaudimas pakilęs. Tai nors prieik prie lovos ir pasakyk, garbė tau viešpatie. Diena praėjo. Dėkoju tau viešpatie. Štai šios 3 trumpos maldos. Jas pageidautina kartoti kiekvieną dieną. Tai būtų labai gerai, netgi pagirtina. Štai taip kalbėjo senolis. Supratot? Kad neteistumėte pagal tai, kas dažniau ar rečiau meldžiasi, kas daugiau maldų mintinai moka. Galima vieną trumputę, bet nuoširdžiai sukalbėta malda Dievui labiau patikti, negu ilgiausiamis, bet kaip sukalbėtomis. Štai kokią istoriją pasakodavo tėvas Pavelas. Plaukia archimandritas su Dievo motinos ikona per upes ir ežerus. Dievo išrinktoji mergelė nekaltoji. Lenkiamės prieš tavo šventą paveikslą. Mechaniko žmona gimdo, gal žinutę į salą pasiųsti. Paprašyk kapitonė, aš negaliu, labai reikia. Bursalas įsakinėja archimandritas. Ji numirti gali, sunkiai gimdo. Ji pas stebukladarius, pas šventus žmonės. Tėve Aleksandrai, šioje salelėje 3 šventieji gyvena. O kas jie tokie? Vienuoliai? Ne, žvejai. Aišku. Jie didžiulės žuvis pagauna. Tokių šiose vietose niekas nesužvejoja. Stebukladariai.
Mačiau ir aš, ir senolių, ir stebukladarių. Netikiu šitomis pasakomis. Iš kur šiais laikais šventieji? Jų net vienuolynuose nerasi. O jūs man apie paprastus švėjus pasakojate. Tėve, ten šventieji gyvena. Prisiekiu kryžium šventieji. Paklausyk mūsų, tiesą sakom. Tikrai šventieji, visi žino. Na gerai. Stabdykit laivą. Ką? Aplankysime šios stebukladarius. Į vietas? Kapitonė. Suprantu, jūsų jūrėjai paprasti žmonės. Bet jūs, išsilavinęs, kaip galite tikėti tomis bobučių pasakomis? Mesgi turime švento gyvenimo karžygių ir senolių, ir Ignatijų Brančininovą. Taigi, dvasinio gyvenimo kamertonai. O čia žvejai. Bet žmonės tiki. Taip. Kairėn. Stabdyk. Inkarą už borto. Nikodemai, paprašyk pasimelsti už nėščiąją Mariją. Ji greit gimdys. Irklus į vandenį. Na ką jums, broliai? Jeigu jau imatės irklų, irkluokite kaip nors. Viens ir du ir trys. Pas mus plaukia. Pas mus? Taip. Vaikinai, nusilenkime. Laiminkite tėvelį. Dievas te laimina. Labadiena. Gerieji žmonės. Pasakojo man, kad čia kažkur šventieji gyvena. Kur? Šitoj saloj. Mes čia vieni gyvenam, šventųjų nematėm. Gerai. Ateik, tėve, prie mūsų kuklaus stalo. Eime. Dėkojame. Tu tokią žuvį šitose vietose matei? Nuo gimimo nesu matęs. O pas šiuos, kada betvyktum, tik tokią. Atsigerkite mūsų šaltinio vandens. Ačiū. Dėkoju. Labai skanus. Papasakokit, gerieji žmonės, ar seniai čia gyvenat, kuo verčiatės, iš kur jūs? Nežinom, tėve, kiek čia gyvename. Gal 20 metų, o gal ir 30. Mes buvome žvejai. Gaudėm žuvį šitame ežere. Kilo stipri audra. Išdraskė viską. Viską išdraskė. Mes 3 ant lentos davėm Dievui pažadą. Dieve, jeigu atsidursime žemėje, šios vietos nepaliksime. Gyvensim čia iki gyvenimo galo.
iki gyvenimo galo. Kartą per metus mus šventikas aplanko, išklauso mūsų nuodėmių, duoda komuniją. Pasimelskite už gimdančią Mariją. Pasimelsime. O kaip žiemą? Negi vienais marškiniais? Ne, geri žmonės drabužių atplukdė. Taip. Geri žmonės. Na gerai. O kaip meldžiatės? Tai kokie mes maldininkai? Mokėmės abėcėlės, bet ir jos neišmokome. Tik žinome, kad danguje yra šventoji trejybė. Dievas Tėvas, Dievas Sūnus ir Dievas Šventoji Dvasia. Ir mūsų trys – Vasia, Vania ir Iljuša. Mes jokių maldų nemokam. Patys sugalvojame maldą. Patys? Trise jūs ir trise mes. Viešpatie pasigailėk. Ne, neteisingai. Reikia melstis. Malda Tėve mūsų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. O, klausyk, užtraukė. Girdisi, Tėve mūsų užgiedojo, tai prieš pietus, tarsi žinojo, kad svečių sulauks. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Skani žuvelė, taip, taip. Tegu Tėvelis mūsų šitos maldos išmoko. Atleisk mums bedieviams. Kaip mums šitą maldą išmokti? Maldą išmokti. Malda? Na, jeigu rašto nesuprantat, bandykite prisiminti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Kasdienės mūsų duonos duok šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Amen. Kokių žmonių yra šventojoje Rusijoje? Ką sakot? Sakiau, kokių žmonių yra šventojoje Rusijoje? Keistuoliai. Šventieji. Na, kokie šventieji? Paprasti ir pamaldus. Nuostabūs tavo darbai viešpatie. Na ką, Nikodemai, paprašai, kad už Mariją pasimelstų. Žinoma, paprašiau. Na ir ačiū Dievui, dabar viskas bus gerai.
Господи, помилуй. Viešpatie pasigailėk. O Dieve, tėve, tėve, maldą užmiršom. Kas ten po tiesiai šventas tavo vardas? Iš naujo mus mokyk. Aš 50 metų esu vienuolis. Prie Dievo altoriaus stoviu. Dievas man davė galę šventinti, visas maldas žinau. Bet bėgti jūros paviršiumi negaliu. Neišeina. O jūs tik tai žinote, trise jūs ir trise mes, Viešpatie, pasigailėk. Bet jūsų širdys tyros. Eikite. Eikite su Dievu į savo šventą salą ir gyvenkite ir melskitės ten, kaip meldžiatės. Čia aš jums apie maldą pasakiau, o ne apie daugiažodžiavimą. Štai kaip kalbėjo senolis. Supratot? Mano mylieji, čia jums apie maldą kalbėjau, apie tai, kaip melstis, ne apie daugiažodžiavimą. Maldos galia yra ne žodžių daugybėje, o nuoširdume. Kur paprasta, ten angelų šimtai, o kur gudru, nė vieno angelo. Tekstą vertė Justinas Dumbliauskas, skaitė Jurgita Matulevičiūtė ir Vilius Kaminskas.
Вася, что отче наш сказал? Сказал, как молились, так и молитесь. Трое вас, трое нас. Господи, помилуй.